Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt čionais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti, bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar.